Gavėnios kelionė. Sustiprinkite savo širdis. Mintimis dalinasi Jo Ekscelencija Telšių vyskupas Algirdas Jurevičius. Kovo 28 diena Kristaus kančios verbų sekmadienis. Kažkas yra pavadinęs šį sekmadienį karalius ant asilaičio, nes Jėzus į Jeruzalę įjoja ant asilaičio. Esame kviečiami patirti triumfo kupiną Jėzaus įžengimą į Jeruzalę. Koks pasisekimas? Jėzų visi sveikina, jo laukia, po kojomis kloja palmių šakeles ir šaukia. Garbė tam, kuris ateina Viešpaties vardu, šlovė besertinančiai mūsų tėvo Dovido karalystei. Egzaltuoto pakilimo pagauta minia buvo pasiruošusi įvykdyti neįmanomų dalykų, išlaisvinti Jeruzalę nuo okupantų ir atkurti senąją Dovido karalystę. Tai reikėjo tik Jėzaus paraginimo ir visa tai tikriausiai būtų įvykę. Tačiau Jėzus turi kitą mintį. Nežemiškos garbės jis siekia, bet įžengia į Jeruzalę atlikti išganingo veiksmo, kentėti, mirti ant kryžiaus dėl žmonijos nuodėmių ir prisikelti. Jėzus nesiduoda minios spaudimui. O kaip su mumis? Ar turime aišku ir prasmingą gyvenimo tikslą, kurio kryptingai siekiame? O gal esame minežmogiai, besivaikantis pigaus populiarumo? Jėzaus neapsvaigino minios rodoma pagarba, nes jis žino savo kelią. Linkiu ir jums, Dievui padedant, pažinti savo kelią. Gavėnios kalendorius.